Sveiki, bičiuliai. Na ką, ačiū jums, kad prenumeruojat. Ir mūsų jau yra 60 tūkstančių. Tai tą progą savo pasidovanojau sutaisytus batus, susitvarkiau su zipu. Geriausia, nes izoliacija nieko nelaikė, prasidūriau dvi skylės, zipas on, basanoškės veikia. Ir kaip šitas ženklas rodo, man iki kelionės liko 600 km. Bet jeigu tiksliau, 770. Maždaug. Kodėl? Einam, parodysiu jums. Pas norėjau priminti, kad neprenumeruojantis yra 32,4%. Tai jeigu tu žiūri ir neprenumeruoji, tu pakliūni į šitą statistiką. Tai būtų žiauriai smagu, jeigu pakliūtum į šitą statistiką. Prenumeruojantis. Tai ačiū, kad prenumeruojat. Atsimenu turbūt, kai pasakau, kad aš atplauksiu iš Ukrainos pusės, pernakvosiu ant paplūdimio, kuris šiandien nesimato, ir tada įplauksiu į kanalą ir grįšiu į Suliną. Ir taip užbaigsiu kelionę, turėdamas savo sąskaitoje 2900 km. Arba tai atrodo šitaip. Čianais pernakvoju, įplaukiu čianais į kanalą, kur daug policijos, bandau praslysti ir įplaukiu į Suliną. Paskutinis miestas, turistinis miestas ir oficiali Dunojaus pabaiga yra senasis Sulinos Lighthouse, švyturys. Bet, kad pasiekti 3000 km, man neužtenka grįžti prieš srovę apie 70 km ir pasiekti Tulčą, kuris būtų miestas, iš kurio mane pasimtų. Todėl, ką aš sugalvojau. Bum! Taip. Kadangi čia yra delta, čia yra velniškai daug kanalų. Ir kad surinkt 3000 km, ką aš darysiu, tai aš iš Sulinos įplaukiu į mini kanalą, kuris šiandien geriau matosi. Tai aš čia pasilsiu, plaukiu čia, vėl palei srovę, įplaukiu į kanalą, kuris teoriškai, kiek žinau, turėtų būti prieš srovę. Bet kadangi kanalas labai siauras ir, manau, tėkmė čiandien maža, man iš dalies nebus skirtumo, į kurią pusę plaukti. Aš įplaukiu į kanalą ir leidžiuosi juo žemyn palei Juodąją jūrą. Kanalas toks gan netrumpas ir varau žemyn. Jis eina palei kažkokį šunkelį, keliuką ir galiausiai aš pasiekiu miestą St. George'ą. Ir tai yra trečiosios atšakos Dunojaus, pačios piečiausios atšakos paskutinis miestas, iš kurio taip pat galima pasiekti Juodą jūrą. Ir ką aš darau, ir tada prasideda toksai, sakykime, sunkusis darbas, neaišku, kaip tai atsilieps su vėju ir panašiai, bet nuo čia aš pradedu irkluoti prieš srovę. Ir finale man šita visa distancija iki Tulčos yra 118 km. Čia eina truputis daugiau kilpų ir aš nelendu į kilpas, tiesiog duriu trumpiausių kelių, nes man kilometrų ir taip užteks. Plius čianais yra vaizdingas kilometražas, vaizdinga atkarpa. Ir galiausiai aš pasiekiu Tulčą su 118 km. Todėl bendroj sumoj mano sąskaitoje turėtų būti apie 3020 km maždaug. Žinoma, visos šitos jau atkarpos, kur jau viskas bus sudėtingiau su skaičiavimais, aš naudosiu GPS'ą kiekvieną dieną įsijungęs, todėl žinosiu kiekvieną dieną tikslų kilometražą, kiek nuplaukiu. Tai toks planas gausis, kad aš plaukiu taip, plaukiu per viršutinę juostą, per viršutinę atšaką, grįžtu ir tada per apatinę užbaigiu. O ta pati populiariausia vidurinė, kuri yra labiausiai intensyviausia, aš ją praleidžiu. Tai gausius toksai apiplaukimas visos deltos. Ir mano sąskaitoje bus 3000 su pliusu. Ir kas gerai, kad lieka pliuso, dėl kažkokių netikslumų ir panašiai, jeigu atsiminusuotų tie kilometrai, finale vis tiek turėtų išlikti 3000 km. Tai va, toks planas ir kai turi laisvadienį, gimsta idealūs planai. Net neįsivaizduoju, kodėl
jų čia nais tiek prisirinko. Mielų padarėlių mano palapinės viduje. Ne viduje, bet vidinėje dalyje. Gal jie irgi susirinko atšvęst mano 60 tūkstančių subscriberių progą. Ir jų irgi susirinko 60 tūkstančių. Nu nežinau, tikiuosi, kai naktį atvės temperatūrą, jie pasišalins iš mano palapinės. Taipogi šią naktį irgi tą progą 60 tūkstančių turbūt lapė lindo. Matosi smėliukas. Ir įlindus jinai rado mano šiukšlių maišą. Jie apdraskė, ištraukė tuno skardinę pusiau ir išlaižė. Per va šitą vaskylę. Tai reikės biškį apsilopyti. Ir žodžiu, manau, stengsiuos ateinančiomis naktimis baidarę traukti į krantą, o visgi stumti vandenį ir palikti ant virvės. Nes gyvūnėliai domisi mano baidarę. Ir dabar ir pradėjo domėtis mano palapinė. Nu štai, susitvarkiau su zipais. Šiandien zipų diena, nes kadangi buvo beveik jau visi išplyšę, tai visus va tai va šonus sutraukiau ir super laiko. Geras hekas, kitus ir dar profilaktiškai irgi užtraukiau. Ir kadangi šiandien toksai darbadienis, laisvadienis, 60 tūkstančių subscriberių jūsų kiekio tokio šventimas, tai dar nusprendžiau ką pasidaryti, tai pasikeisti velkro juostas, nes jos gan pasenusios. Turint omeny, kad laikas vis rudenėja, tai vėjas bus didesnis. Lietaus tikimybė, nu, taip, gausiu, manau, dar lietaus kelionį, gal, kažkiek, bet labiau dėl vėjo reikia rūpintis, o vėjas išaukia didesnes bangas ir kartais tenka dėti sijoną. Tai dar sijonas, manau, kelionį bus tikrai ne kartą panaudotas, ir ypač, kai įplauksiu į jūrą. O šitos velkro juostos jau, žinokite, atiduoda galus ir nusprendžiau pasikeisti jas į 3M juostą, kurią aš turiu kaip atsarginę. Jinai tinka bet kam, o efektyvumas, tai žinokite, 3 kartus yra į ne 4. Nu žodžiu, kaip diena ir naktis 3M juosta, todėl jinai yra velniškai brangi. Jei kas nors norėsite įsigyti, tai jos metras kainuoja, kiek žinau, apie 12 eurų. Ir galiu iškart parodyti efektą. Gerai, čionais dabar senosis velkras, standartinis velkras. Ir 3M. Esmė tame, kad jo stiprioji pusė yra tempimas. Silpnoji pusė, kai bandai į viršų atplėšti. Kas labai gerai, nes šita velkro juosta, kai užsidedi sijoną, dirba į ilgį, į ištempimą, ne į traukimą į viršų. Tai todėl bus šita tikrai efektyvi juostelė. Nes kartais, kai uždedi sijoną ir pradedi jį tempinėti, velkras tiesiog atšoka. Nu, jis jau daug vandens, saulės gavęs ir panašiai. Taip pat gaunu klausimų, kiek mano dar kelionė užtruks, kiek visa tai dar tęsis, kiek tęsis serialas. Na tai dievo kilometrai 7,70, aš manau, kažkur geros 3 savaitės yra optimalu. Ar bus trumpiau ir ilgiau, sunku pasakyti. Daug kas nuo vėjo priklauso. Vėjas iš tiesų dabar pagrindinis faktorius, nes aš savo greitį turiu, bet arba jį pristabdo vėjas, arba ne, arba tik sustiprina. Kitas dažnas klausimas, tai
ar neatsibodo, tavarsime, ar pasilgau šeimos, ar neatsibodo keliauti. Tai čia toksai gan juokingas man, kai klausė, ar neatsibodo keliauti, nes aš neskaitau jau čia net tai keliavimo, tai čia gyvenimo būdas turbūt tai. Ta pati galiu paklausti, ar žmonėms neatsibosta gyventi, ar neatsibosta eiti darbo. Na taip, gal kai kam atsibosta eiti darbo, bet čia aš tikrai darau 100% tai, ką myliu, tai, kas man patinka. Tai tikrai nejaučiu atsibodimų. O ar pasilgau namų? Na, ir taip ir ne. Iš vienos pusės aš namuose nelabai turiu ką veikti. Vis tiek. Ar kelionį filmuot, ar namuose filmuot? Tai žinoma, kad kelionį. Tai namai tokie lieka labiau relakso zona, jau visiško atsipalaidavimo ir naujų kelionių planavimas. Tai jisai kaip ofisas, nežinau, tai gal truputį ir pasilgau, bet iš kitos pusės tikrai nelabai planuoju ilgai užsibūti Kaune. Ta prasme, šventes vis tiek planuoju Kaune atšvesti, o paskui bus matyt, bet tikrai ieškosiu naujų kelių, naujų idėjų. Tiesą sakant, jau daug idėjų dabar prisigalvojau, prisikūriau, išgirdau iš kitų žmonių, iš kitų keliautojų, tai tikrai neplanuoju labai apsistoti ir užsibūti. Vis judu į priekį. Žinoma, gaunu daug klausimų ir kur ta sekanti kelionė, kas toliau. Tai šitą noriu pasilaikyti sau. Kaip sakoma, sėkmė mėgsta tylą. Ir kol kas tai nenoriu atskleisti, kur keliausiu ir kaip, bet planų daug. O kas liečia socialinę mediją, tai žinoma, toliau stengsiu augti joje, auginti YouTube'ą, auginti jūsų bendruomenę. Kas, kuo toliau bus vis sunkiau, turint omeny, iš viso Lietuvos YouTube'e nėra ne vieno kūrėjo, keliautojo, kuris turėtų 100 000 prenumeratorių ar panašius skaičius. Aš iš dalies vienas tų pirmųjų, kuris pramušiu tokį keliavimą ir tokį filmavimą, vloginimą, nes Lietuvoje pagrindė visi arba komikai, arba streameriai ir panašiai, kurie turi tokius skaičius, prenumeratorių 100 000 ir daugiau, oba keliautojų, kas turėtų tokius didelius kanalus, tai Lietuvoje nėra. Tai tikrai bus nelengva surinkti tokią auditoriją. Siekti 100 000 nelengvas iššūkis, bet iššūkis ir jo sieksiu. Dugnas toks apsamanojęs, apelyjas, panašu, kad bus ką veikti, kai pabaigsiu kelionę. Sakiau, kad tik tais po kelionės apversiu aš baidarį ir visą dugną nuvalysiu. Žinoma, šitos apnašos truputį mane lėtina, nu bet palieku dabar,
kol kas palieku. Na, bet vis tiek finale didžiausias ačiū tai priklauso jums, nes tik tais jūsų dėka galiu leistis štai va į tokias keliones, pildyti savo svajones ir savo kadrais, savo emocijomis, savo kelionėmis dalinti su jumis. Tai didelis ačiū jums, didžiausias ačiū jums. O dar kelionės biški liko. Dar truputį nuotykių liko šiuose paskutiniuose kilometruose Dunojaus. Ir taip pat turiu žinių dėl vokiečių. Jeigu atsimenu tie vokiečiai, kuriuos sutikau su kajaku, kas buvo jau kuris laikas, jie man vakar parašė, kad šiandien, kad vakar jie pasiekė Tulčą miestą ir jie kelionę ten užbaigė. Ir jie nepasiekė Juodosios jūros. Sakė velniškai šaltą naktimis, tada aš jų paklausiau, tai kiek ta šalta. Tai sakė tarp 4-7 laipsnių. Nu, sakau, man tai normaliai tokia temperatūra, bet matomai jie buvo tam nepasiruošę. Ir sakė, viskas, mes jau pabaigėm savo kelionę, tai pasiekė Tulčą. Kas iš dalies apmaudu, nes jiems iki Juodosios jūros liko tik tai 70 km. Nu ir būtų 2 dienelės ir jie būtų pasiekę tą Juodą jūrą. Nežinau, kodėl jie taip nusprendė pabaigti. Tai bet vokiečių odisėja jau baigta. Aš tikiuosi, man taip nenutiks. Ir liksiu su jumis iki galo, ir su savimi liksiu iki galo, iki pat finišo, iki pat rekordo užbaigimo. Tai dar kartą ačiū jums, kad esate, kad būsite, tikiuosi. Ir susimatysime rytoj. Čiau.